dviejų, kurie gali žaisti vienas prieš vieną puolime. Nėra, sakykime, netgi top 3 tavo draskytojų, bet paklausome Kazio Maksvyčio. Startinį penkį dalyjais ant parketo Kazys Maksvytis, dabar jam ir bus duodami nurodymai. Na, tokios karštos minutės šiame sezone tikriausiai nebuvo, ant Žalgirio atsarginių žaidėjų suolo, žodžio apsikeitimas tarp Kazio Maksvyčio ir Edgaro Ulanovo. Taip, visko būna, aišku, čia normalu. Jokių asmeniškumo aš įsivaizduoju. Jokių asmeniškumo, taip, bet na, manau, kad kažkiek reikėtų dabar nuleisti viską kažkiek. Ir paliekant suolo Edgaro Ulanovo Kazys Maksvytis. Jo, galbūt kažkiek tai reikėtų, kad jis nusiramintų Edgaras, taip, vis dėlto. Taip, būtų, visi vienoje valtyje reikia dėl vieno tikslo. Tikrai pyksta ir treneris reikia tikrai, kaip sakant, darydamas komandą ir gerą, o ne kažkokias vodo asmeniškumus, ypatingai.